Acque spaugiamano širini, sugedimai tų žmonių. Skausamo mano jie negirdi, širdis alpsta kaip sunku. Čia Ir žinokit, Bulušį, aš dirbau fermų, pajaukit, tu laikai cukrus gyvenis. Ir kai tik aš nešiau prašelę mys, susitaisys į vietus. Ir aš nuėjau vidurį kiemą, išgirdau tokius žodžius. Žinok, pastabė, lapkričio 14, maždaug 9-15 minučių vakarė stovėtis. Žmonės, aš tikrai. Nu kaip čia galėjai įsitikti, kaip gali, kai čia tokia dirbdami. Bet žinau, kad širdy toks ilgesys tokį upūvų. Ar kaip čia gali ateiti taip mintyti? Nu ir kaip tik atėjo tas vakaras. Labai mylėdavo radę pasileisti šokį kanų žiną vakarą, nes viskas buvo suspausta, kaip sako. Ir ta radė zypdavo, kalbė visokie balsas. Trukdyva. Ir atsukino tą radę, ką matas iš tokių sakytų. Aš atėjau, kai to buvo pranešta. Aš greit atšaukau mūsų radijus, atsisukau į kambarį ir vidurį kambarį išsilaikęs. Jėzulis, žinokit, yra nemažas vyras. Plaukai tokius kaštuminės spalvos, klastymas per vidurį, tie plaukai taip kažkur ten pečių ir labai gražiam skambiam bangom. Kakta aukštoka, nusitį smaili, lūpos plonus, barzdelė neilga, šitam daiktė perspėlimės. Bet akise matysi visą didybę, visą galybę juokysi. Jeigu aš būčiau pamačius, paprastam akim aš būčiau tikrai išlaikęs, su kokia meilė, su tokiu gerumu. O ant krūtinės tokios šviesos atrodo, kad aš ir diskutuoju, kaip alsuoti. Ir tokios šviesos, kad visas kambarys buvo nušvitęs. Ir vienu pirštus rodė širdį. Na ir jis man išnyko iš akių, tada žinokit, aš visai pasimirščiau, aš nežinau ką daryti. Aš nuėjau darželį prisiskynio rūtų, nupynio rūtų vainiką ir padėjom tos vietos agertą rūtų ir nevaikščiai. Rytą, 5 valandą, aš keldavau į darbą, žinot, lapkričio mėnesį ir labai anksti. Ir aš tik išėjau iš kiemų prie pat sodybos, aš susitikau kitą moteriškę. Ir jie mane pamatė, užklausė, neliuk, sako, kas čia pas tave pasidarė, kas vakar vakare vaikščiai po kiemą, išgirdau tokius žodžius. Sako, tu turi daug žodžių, numėgti tą vietą, kur jas ir už. Tai va, jei liepi čia atnešti, tai tegu jūs tada. Ir tada, kada jį man šitai pasakė, žinokit, neėjau per amžius. Aš neėjau į tą darbą, aš sugrįžau į namus, atrakinau duris ir aš įsivedžiau į kambarį, aš jai parodžiau, dėl ko pasakyti dalykų kažkaip. Ir aš jai viską papasakau, koks vakaras svečias buvo. Ir tada, jeigu jį dar neštarėti ir uždegti tą žodį, tai kur būsti. Mūdė tikrai neišdrysi, o čia ant žemės, ant tų grindų padėti tą žvakės. Mūdė nutarėjo, kad tą žvakės reikia padėti ant stalo, nes mūdė taip atrodė, kad bus didesnė pagarba, negu kam mūdė čia padėsime ant tų grindų, ant tų žemės. Ir aš gražiai kryžių pastačiau vidurį, iš šonų tą žvakės, dar į gėlių atsinešė į puokštę, tas gėlės ir į vazas įmerkiau. Ir aš tik spėjau tą žvakės uždegti ir aš vėl išgirstu žodžius. Sako, tu jas te padėk ir uždegti, kur tu mane matai saugumą. Ir dar tie priminė, sako, kaip kunigas atvažiuoja su švenčiausiai ir žvakės uždegti. Taip ir čia tegu dega. O jeigu atėjo žmonės klausti, dėl ko čia dega, tai sakyk.
o jie neklausnys visiškai nieko nepasako. Paskui kitą penktadienį vėl tų pačių vietų Jėzulis buvo atėjęs, tai vat jau ir buvo pirmutiniai žodžiai. Būk drąsni, nebijok nieko, tave prašysiu išdraskyti ir išmėtinti viską, bet sakyt, nekišk rankų. Kas nori, tegu drąsų, o svarbiausiai sakė, tu nesižadėk manęs, aš tau padėsiu. O jeigu įsižadėsi, žmog bus viskas. Ir tikrai, jeigu man žinokis žmonės Jėzulis nebūtų davęs iš tvermės ir stiprybės, a savo jėgom būčiau tikrai neišlaikęs, nes mane 15 metų saugo. Nu ir po šito antro Jėzulio apsireiškimų buvo Marija, o jūs ir buvo pirmutiniai žodžiai. Mano sūnus du kartus čia stovi ir aš galiu atsistoti, nieko kelis kartus kartoju. Melskitės, melskitės, kalbėkit ražančių už tuos visus išklydusius žmonės. Tai jie nors kiek pasitaisyti. Ir jūs paskutinį žodis buvo žinau, kad tik Marija ištiesi taip rankas ir iš dėlų jų tokių šviesus, tai kad visas kambarys buvo nušė. Tai va šitas visas pirmutinis apsireiškimas buvo 69 metais, lapkričio 4. O ir kai tik šimet jau savaime 30 metų. Aš galvoju, kaip čia viskas nesimėjo, 30 metų laikas greitai tikrai. Nu ką da, dabar jums papasakos. Prieš šventojų dvasių apsireikia tau. Nu, pirmiausiai, tai prieš šito žinokit visus reginimus buvo. Aš parėjau, nu, vakare parėjau, nu, ne vakar, parsivežiau karbutinius. Dabar man kažkas taip švystelė akise, ir šiaip dairiausiai nieko nematyti, pakeiliau akis į dangų. Ir leidžiasi tai, kai koks balandis būtų. Bet toks švytintis. Ir kada aš visai žemai nusėdė, nu, gatavai valandys ištiesis parus ir tokių šviesų stėjų. Ką žinot, vis nušvytas buvo tas medis ir viskas. Nu, ko vis neilgai pabuvau, kilų, kilų iškilus man šiandien. Ir nuo tada kažkas jau liko pas man šiandien. Ir tam meiliai krisu ir tas, ir ta, baimės nejaučiau nieko, o šitiek buvo. Tai va, šitai buvo. Nu ką tą papasakot? A daugiau datams pasakyk apie savo tato, kur mylė, kai venimą. Nu žinokit, turbūt Kristus apie. Puola, kada mes turim gyvenimą susitvarkyti. Tai va, taip ir buvo žinokit, jau aš mačiau, kad jie dieva arti mirtis, jie gali būti, aš jį labai noriu kunigą parašyti. O jį tikrai tikinti. Ir į bažnyčią eidavo ir viską iš pažinties eidavo. Nu nereikia, aš pasveiksiu ir viskas. Nu, niekaip aš jai išneikėti negalėjau. Nu iš dalies paskui jau turėjau ir melus, nu gal negerai, bet aš negalėjau. Tačiau kai parvežo kunigą, tai sakau, matas vežimas. Aš tik nuėjau pasakysiu ir ateisiu kunigas. O taip ir buvo. Nu ir žinokit, dar prieš šitą išpažinti, prieš viską. Ji dabar išlipo iš tos lovos, aš įsėtų pas langį, taip jis sako, ko jūs taip žiūrit į tą, per tą langį. O šiaip tik taip, jie koks ten vaik, sako, sėdė, to jie buvo. Žiūri juokiasi, sako iš manęs, o lieka toks, sako, keistas, to tu sakys baisiučiu. Nu ir žinokit, ir mane net šiukštelė visą. Baino. Bet žinokit, jau aš jai nieko nesakiau ir vėl pasinokit ir paskui aš jai trečią dieną parvežiau tam. Kunigas buvo ir žinau, kad tada jie tas vaikas prapuolė ir kokie jį laimingai ir taip jį džiaugiasi. Nežinau, ką daryti, žinau, kad tikrai nuoširdžiai gerai taip užkažnotėjo tai šitą. O velniukas turi didelę galią, žinau. Jis kaip nusitvėrė, tik mūsų nagus purškė. Bet tam pat, kaip trenkė į galvą. Na va, ir paskui žinau, kad man tuos į tai buvo labai sunku, žinau. Ir da, dievulis, ačiū Dievui, kad per, nu per, kaip gali pasakyti, per parą leidau kokią sekundę Kristaus meilė. Aš visiškai nieko nejaučiu, visiškai, aš į kryžių nebijau pažiūrėti, šitai, toks gundymas, nu tik kiek virvai pasikarti, tokių žodžių nebūtų. Ir žinokit, ir tada žinokit, ir taip sunkiai, ir ta mano teta tokia zurzė pasidarė. Nu ir tada aš pečiu, žinau, atsisėdus, kuriu pečiu, kad nesušaltų tas mano ligonis ir šaukiu, nesuli gelbėk, nes aš jau nesilaikysiu. Ir kada aš pradėjau, šitą žinau, vėdrą bandėlį atsinešiau, pasistačiau čia prie durų, nes man reikia maltas į pečių, man aš nežinau, baigė ir dėl. Ir dabar aš kada aš ėmėjau šaukti į Jėzuliaus vardą, žinokit, kai trenkiai visus durys,
iš karo. Ta vandenį užverti, virtuvė laukia, žinot, vėdą palikti. Taip, taip, taip. Bet žinokit, visos durys atsidarė, bet aš tokia ramybė, aš jau nieko nedau. Manęs vargų nei tas vandonį, niekas aš nubėgau į kambarį, kryžių, nusikabinau nuo sienos ir aš nuo jo atsitraukti negalėjau. Tokia aš meilė jaučiu. Nu ir paskui, aš žinau, kad einu reikėtų atsinešti prie šulinių, jeigu žinot, kad buvo tokia. Taip, žinau. Va, žinot, ir tada aš pasimotų reikėtų, žinokit, taip jau kokia vieso laškyje, toks neįpštimas kažkoks. Ir dabar žinau, kad ta, tokie vieso laškyje ir aš įėjau tais reikėtų cielo, bet man nesvarbu, tegu čia aukšinkojom verčias, nes aš jau jaučiu pustamėlę, va, kaip buvo. Tai žinau, kad jis mane teikti į sieną tą vietą. Rūdės tokia, nu žinau, kaip lenta lėtynas ir kalta ten očinas viskas susidėti. Ir taip aš krenkiau, tai vat, dabar dar aš čia matosi plystūros, aš galbūt matosi. Ir žinau, kad aš atėjau visą krūviną, bet jeigu tas kraujas bėga, kiek jis norėjo, man visai nesvarbu. O jis kaip jie, tai žinau, kad iškėlė tą duris į zauvėtų ir numetė tam kokius teismus. Tai koks vienis gali? Man koks vienis yra galingas. Tai jau kai rūs sakė, ką čia burokus. Nu ir paskui tos kaip brūkus, kas jau žinokit, kaip tik tą dieną pradėjo lyg, užėl dar jis atbulmės užkas. Ir žinokit, tada aš pradėjau tą kaupą kas, ir žinokit, didelį sodybą, nu ir ant kiemų medžių tų šaknų pilnų. Ir niekaip nėjau, už kas jau mane apdirbtumas, jis netrenksiu tas patėrėj, nu palikus, tegu čia lyja, kas darosi. Ir išgirstu žodžiu, sako, tu nusikeik, matysi, kaip tau lengvai, sakas. Lenčiu, sako. Va. Sakau, tu atsitrauk, aš tau nekeiksiu. Sako, tau nieks nepasidarys, tu kitiem tarnau, jeigu man bus bus tik patarnaus, manęs vėl prašo. Sakau, tu atsitrauk nuo manęs, aš tau netarnausiu, aš tik Jėzui Marijai tarnausiu. Žinokit, aš vis tik ištariau Jėzaus vardą ir tokių žiūrelė toks, o mažiukas toks sužiūrės, iš akių myslėtė, plaukuotas, galvotas visas. Ir jis man išnyko iš akių. Ir paskui taip įsmeigus atspatą į žemę ir galvoju, viešpatie, tai mačiau, kur aš niekad gyvenime nebuvau mačiusi dar šitokius baisybės. Ir aš išgirstu žodžiu, sako, aš tau leidau matyti, kas tave gundė, bet tu susiprask visada, ką daryti ir ko jūs bijusi. Jėzuliai Marijos šaukis, tai jis jiems baisiau kaip tas. O kaip tas, nu kažkas lango lūpė? Nu tai langus, brinžiokį, aš žinau, kad birželio mėnesį, bet kokiais metais aš nežinau. Ir niekada nesvarbu to. Nekeldam ir aš dabar išėjau iš kalėdų, tai durys pravirus ir kažkas kas stovi. Ar tie angelas toks gražus? Tai jo angelas. Tai greičiau ar kas. Nors dar, sakau, kuo tu čia stovi, aš jam pasakiau, nes jis man nieko nesakė ir aš nuėjau būti, aš pripratinta buvo prie visų. Ir aš tik spėjau atsigulti ir išgirstu žodžiu, sako, turi to rytą suprasi. Dėl ko aš čia stovėjau. Nu ir rytą žinau, kad aš einu į darbą, pirmie bėgti jau karvutė pasimėjus. Dabar aš einu pas tą vėdrą pasiėmus karvės, žiūriu, langas išimtas ir išmestas, kokį 3 metrai nuo to. Ir dėl tos geležies galas, matyt, jos suku tą langą ėmė. Nu ir dabar žinau, kad tas prisigėlytas, žinot, kaip girtas, tai viskas pasakoja. 3 jie čia buvo, tiesų tas pas glauniausias. Plaišė langą, norėjai lysti ar turi savo. Nu tai jis norėjai per tą, sako, lipau per tą langą, jis sako, pamačiau 3 karstus, o tam tuose karstos kraujas tiesiog, kad taip net čia buvo. Sakė, persigandau ir sakė, mūsų tik namus randa už tos tėvus. Jį labai sėdant. Bet jie patys papasakos. Jie pats papasakos. Vyras iš amžinavės. Žinai, kad įsigėlė papasakos. Įsigėlė, aš tai tada drąsesnis. Tai papasakos. O kai tamsta siela liepia ateiti, Kristus, jei nori, saka, siela parodysi. O žinokit, buvo šitie pat. Čia ne visai kaiminysi, ne taip tūli. Buvo šerminys ir mes gėdų nuėjom. Ir dabar mes taip gėdams įsisėdė prie stalo, o ta moteris taip už kuplus buvo pašarvota, taip arčiau prisėmė, nes vienas tai kambarys buvo. Dabar be gėdant mes ražančių, pas mus ražančių gėdų. O žemaičiai tai kalnas. Ir dabar žinokit, be gėdant aš išgirdau žodžius, sako, aš tau leisiu šito žmogaus sielą. Nu ir žinokit, davė jėgų įstiprybės, jeigu pamatytum, tikrai atsigastum. Taip, taip. Ir dabar, kur aš tą sielą pamačiau, galėjau jų grabų stovinčią, taip įžiūrės įsiklausyti.
O jeigu, žinot, mes pažinojim gyvą žmogų ir susitiktume jo sielą, tai tikrai atskirtume, kuriuo žmogaus siela yra. Mata. Ir akis ir nosis, ir plaukai, žiūri, ir mirks ir viskas. Ir visas atvaizdas yra į tą patį žmogų. Bet žinokit, prūtų pavirkti, tie miglelikų. Ir taip į galvą pakreipus liūdnai žiūri į tą savo kūną, bet žinokit, visą žaizdą. Tokių žaizdų, kaip ir buvo, kad buvo galima pirštyti. O kai kur atrodo, kad kokios dulkis, tai papūsė ir nusivalys tą sielą. Ir paskui aš labai prašiau Jėzulį, ką aš čia ir kodėl ta siela tokia žaizdų. Ir žinau, kad aš tu išgirdau tokius žodžius, tai žinok, vaikelis sako, tai yra kur žmogus nori. Nu ir paskui aš po kokių trijų savaičių leidžiu tą pačią sielą, tai oda kaip tik šitas senas namelis. Ir jos pirmutiniai žodžiai tokie buvo. Sako, aš neseniai sužinojau, kai tu buvai mano širminėse, tu matėjai mano sielą. Bet tada, sako, tu mano sielą matėjai nuo galvos į dėkųjų vienų žaislų, tai žinok, tai yra mano nuodėmės. Nors man prieš mirtį parvežė į kunigą, bet tas sako, aš nevertinau, kas yra išpažintis ir aš negaliu išpažintis. Aš daug nuodėmių nuslėpiau. Ir sako, jeigu aš būčiau tikrai nuoširdžiai gerai atlikus išpažintį, man būtų reikėjo tikinti. Bet o jis nepragariai buvo? Ne. Jei tikinti moteris ir viską buvo, bet... Nu juk, sako, jeigu nuslėpiu nuodėmę, tai visus. Nu ir paskui... Ji labai už manęs prašė pasimelsti ypatingai šventas mišės. Šventas mišės, dažniau, kaip yra visas. Didžiausias mūsų turtas. Na tai daklas. Daugiau kaip kunigas išvažiavo mašinėlę su geda, kai netikėjo toks levus. Nu paskui tikėjau. Tu žinai, kaip tu viską atsimenu. Aš atsimenu visą. Aplieko, kad jį niekas būtų išėjimė. Sumės, tai atoliau judame, žinai, jau kremsta tą mašiną. Žinom, pas mus kokie kūnės. Tai buvo, žinau, su jėteleidavom, su klimdavom lieps. Nesdavom, mes jis matvedom saulinius batus. Tai, jūni batai būdavo tikrai. Kaip jis netikėjo, kaip tamsta amėšėts, ko ten papasakojo, kaip jam buvo viskas atitikė. Kas tai? Nu, tas tam klebuo. Taip, paskui sakė, aš dabar tikiu. O daugiau kaip ta mergaitė, kur motina atsivedė tam straktui, jau buvo pasijėmas, jinai išėjo į darbą, o jinai prašė tamsas, kad pasakytų, dievulis pasakė, kad skaitas tau dar dvi minutės, sakė, neįsitikės. Gerai, papasakos, nebe viską žinau. Tai gal viską pasakos. Nu ir žinok, ir buvo šitai, kad tik aš jau rakinau duris eiti į darbą, bet kad aš pamačiau ateina moteris, moneliukė, sako, tu dar viskai palauk, aš atrakinau duris, jei kambarį sako, bet tas sako, savo dukrą atsivedus. Ji visiškai netikinti, visai netikinti. Tai sakau, eikit atsivežti, žinokit, kada jie įsivedė namutinius, jis labai varėsi, sako, kam tu mane čia atvedė, sako, jūs žinai, kad aš netikinti, nieko netikė, kur tu čia mane atitempė, kam tuos motinus. O tą motiną, kaip šiandien aš jie, kad matyčiau prie durų, taip atsisiausi, taip įverkė ir prašo, neliuk, kaip tu papasakai. Bet aš žiūriu į darbą, jau aš vėlinu, bet pusę valandos vartas gausiu. Ir aš išgirstu tokius žodžius. Sako, tau darbą. Jo, tau, sako, čia dvi minutės laiko bus ir sako, tau darbas nieks neatsitiks. Neatsitiks. Ir tai pasakau, sako, aš jai malūnė duosiu. Ir sako, tu matysi, kad jį jaudinasi, aš jai malūnė duosiu. Neimi tą darbą, aš tai pradedu pasakau. O vis tik tai žiūri, ką mama, kam čia į mane atsitiks? Sako, čia nieko nėra, sako. Jo, nieko nėra. Mane. Nu ir tada, žinau, aš tai pradėjau pasakoti, aš matau, kad mergaitė gerbutis. Jau pradėjau drebėti rankus, taip dirba. Bet dar jį vis tiek tyliai, kad aš baigiau pasakoti, dirstelį motiną. Jūs pirmutinis žodžius toks, mama, sako, aš jau tikiu, Dievas yra kažkokia išgyda jaučiu. Ir ta mergaitė prie kryžės nubėgo, ir ta motina, ir aš, mes verkėm, džiaugiamės pas tą kryžių suklupę ir susikabinę tą kryžių. O kai buvo, kai iš Klaipėdos dvi moterės atėjo su kriūtis, su ramentais? Yra te uždurtus.
Nu, irgi išdidimas buvo, čia šitam datė mėsos nupuvus buvo visai. Nebuvo raumenų ir žinokit, parėjau namo ir ta... Ir jau sako, ale juk bičiulės, tai šiandien sako, kas čia tam matų skausmas tavo. Ir plona, plona skurytė įsidėjusi jau buvo. Balta tokia plona skurytė, paskui atvyrė latvius, čia atnešus ir tai yra paveikslas. Na, klausiu, jau dabar tik turiu. Kaip pareigūna atvažiavo, 5-4, kiek ten norėjo liepę altorių šaldyti, kaip paniem drebino. Dėgėsi gandos, ką čia įkaitytą karštą nuo vėjų palėtų. Na ir paskui, žinokit, vis tiek jie bijusi, jie važiuoja, bet jie bijusi. Tuos įkulti galiau arugienius atumienius atvažiavo 3 valdus. Čia visa Vilniaus valdžia, kaip sako. Dabar va tai, kaip jūs prašai papasakot, o langa ją dar žinot, kaip šilta. Ir dabar aš tai pasakau, ir buvo tai didelį labai sugyba, buvo garnalis, parlėkė garnėje. Ir žinokit, jie ima kalą. Ir kaip jie kalą, tai vienu žodžiu tikrai, kaip sutarė, tai skamba visas kiems. Ir tos moterys vyrai bėgam, jau banditai mušauja, sako. Niekada, žinokit, išėjom į lauką, ale tikrai, sako, smarkiai šoviai, žiūrėkit. Net vamžiai raudauliai pasidarė, raudauliai garniuri, tas lapas. Nu ir tada, žinokit, bet jie sugrįžo, bet jau nebėjo buvo, jiems gėda kažkokie. A vien moteris, kaip sakė, kad atvažiavo, vien pareigūnė pasakė, kad aš vien sutvarkysiu to kolokietį. Ne. Visai, už ir vyrai nesutvarko, aš bobą vieną sutvarkysiu jai. Jo vyrai tie išlipo, na vyrai vis biskie, kaip sako, nu nervai stipresni. O jau į mamą aš jau, aš tau taip padarysiu, kad tu iš tave sutvarkysiu. Nu, aš taip stovu prisireimus, kaip prisimus, dėlė. Daryk, ką noriu, vis tiek aš tavęs nieko neklausysiu, ko tu manęs prašysi. Ir žinokit, ir greitai išlipo daug, kaip tik tas susierzinti. Baršiai per slengstį žengė, o ten parkas ant sultas, su lupant, su slengčiu. Išnešė į vyrai pabėdė į mašiną iš žiurkį. O kaip kalėjim žiurkis tam stabdė? Negalėjim, ale durnyje. O durnyje? Nu, paskui, žinot, jie visko mažą dėjo, ko tik nebūti, tu būt gera, tu sakyk, kad tyčiasi daugiau. Mes tau nieko nedarysim. Ir, nu ir tada išvežė mane į tą durnyną, žinokit, malovos nedai, 3 savaitės. Ir aš ten kankę galėjau, tai žino, tokį tas ilgas tas namas, tai ilgas tas kalidurus. Ir mane pačiam galėtų ją paguldi, o po apačias klepas, tai atma maistas, ar kažkas sudėtus, tai tas skydės dvi išgraužtus buvo ir tau žiūrkis var mane į tas klepą. Nu to, kokius didelį pacą į tiem buvo. Nu ir dabar, žinokit, pirmą naktį man labai ausį sudraskė, nosį perkando. Bet žinokit, toks skausmas, tai kam žaizdus kokių druskų sušėjo. Taip, toks perštynis. O kokie nu dantys jie? Nu ir dėdos medį graužė, sienas graužė. Nu ir dabar, žinokit, kitą naktį viena prie šonų vis gulydo, o kita čia ant kultinius. Bet matyta žirkį pasenus buvo juodai knarkė ir žmigt negalėdavo. Gal va čia pasidėjusiu, kai jis įspūdyti bečiūt. Ir paskui tie durneliai, žinokit, iš manęs atėmė paskutinę kaldrą. Žinot, kad jie apsipranta nieko, tai puola labai tą žmogų. Tu pavogė, tu paėmė, nu ką. Taip. Jie mane visai nuklojo. Ne tik magė, ten mano draugiam šalta buvo, tai paskui slyzo po baltinėsį, gulėdavo ant nuogo kūno. Bet žinokit, kokius jau šiltus, kokius jau minkštus ir kokius jau švelnius, tai aš nemačiau to. Tai kai kokia, nu kaip pasakyti, pūkinį kalną, tai nesuvė. Įsivaizduoji, nu, aš vienu šalti. Čia dėlą malonė tam sušildyti. Nu ir žinot, paskui jau po 3 savaičių jau davė kambarį. Mes ten 9 moterys gulėjom, nes ten nemaža palata. Ir aš pabuvau po 3 savaičių išgirdo tokius žodžius. Tau vaistų tegu leidžia kiek tik nori, tau tie vaistai neveiks, o tu tik grįši 7 valandą. Ir žinot, man tiek vaistų leido, kiek ne vienam ligoniui, jau čia visur gyslos, viskas bus surašyta į šitas gyslas, o čia leisdavo.
Ir tada žinokit, man leidin zelino 200 vienetų kiekvieną dieną. Nes nemėgite. Ir žinokit, jokių šokų nieko. Pirmą dieną tai buvo prieštą per krūtinės, per čertį, per kojus. Prie lūpus. Paskui matau, kad jokių šokų leidžia, neleidžia tų vaistų. Bet tas vaizdas, kai tos moterys atsigautų iš pato, tai baisumis viską gyvys šaukia, žiūrėkia, žiūrėkia, smegenys, kaip sako, atjungta. Tai liežuvės krūvinas ir dvi prie manęs net numirė. Dėjo tai ledas, visokiai dvietim negalėjo dvejinti. Nu ir paskui dar pradėjo tokias mažas ampolės leisnės, žinokas. Aš vieną pagrėdėjau. Sakiau, duosiu parvežti, kad būtų. Tai kai davi per nagus, mato seselį, tai sutriūkų tam, turi galvoje. Pagalvo. Nu ir paskui, žinokit, kai tik sakė, tą balandžio 7 grįžti namo, ir kai tik ne aš jį prašiau, jį nieko atėjus balandžio 7 važiuot namo. Ten galbūt tikriausiai būtų kino daiktų. Nežinau, kas tai buvo, nu gal aš nežinau, mažu. Bet dar visa paguoda buvo, tai žinoma, neleidė žaisti netoli nuo koks už kokių 200 metrų bažnyčia. Tai aš būtų taip grįžiai per langą, aš matėjau, tai mano visa paguoda. Nieko, ten nemėgšim, nieko, žinau, kad tai nesiūlis. Nu ir paskui, žinau, kaip moterytis, kai tik atėjo Velykus. O aš nežavau valgyti. Tie vis ir vyrus, vyrus visur susiselemų dėl valšyvą. Tai dabar aš nunešiau tiem vyrus, sakau, vyrai, jūs žinot, kad reikia Velykų. Žinom, žinom. Tai sakau, jūs prieikit prie mūsų skyriaus, o mes prie jūsų, tai sakau, rytą gėdokim visi aleliuja. Nu ir žinokit, tikrai tie vyrų žodžiai, irgi gerais balsais jie. Tai kai mes užtraukėm aleliuja Velykų rytą, tai skambėtas visas durnybas. Jiems ten nabatna buvo. Ir paskui. Ateina daktaras, kas čia dabar pasidarė, sakė, nieko čia taip nebuvo, kas čia suagitavo. Nu sakau, aš daktaras, kuo jūs ant manęs varatis, jeigu aš į tokią vietą aš atvežta, tai ką aš noriu, ką darom būtų, tai greitai išbėgi iš to durmynų, mes pagėdojom tą aleliuja ir viskas ramu. Atei balandžio 7, važiuok namo ir paleidė į namus. Nu ir kada paleidė į namus, tai čia vėl buvo baisu. Bet tai, kad važiavo, tai tu sakyk, kad tyčiasi, gal mes tau nieko nedarysim, išvyk žmonės, nes aš tų žmonių neprašau, šie laisva valia, kas norėjome, kas nors mėgė, kas nors tiki, kas jau ne. Gailiai verkiu, kai paukštelis plėvišikui lendam lizdam. Ar nebėra jokios švieselės vedanešios išganimą. O žmonės čia šviesa. Grįžkite prie Dievo, už žmonės čia šviesa. Grįžkite prie Dievo.